Šalies viduje daugėjant užsikrėtimų COVID-19 koronavirusų valstybinės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos specialistai teigia, kad šiuo metu reikia ne tik laikytis visų nurodymų, bet ir būti pasiruošus, jei liga pakirstų šeimos stipriausius – tėvus. Taip pat paruošti netikėtiems pokyčiams reikėtų ir mažuosius šeimos narius. Karantininė situacija būtina, kad jums atsitikus nelaimiai ar susirgus būtų kontaktinis asmuo, kontaktinis žmogus, kuris pasirūpintų jūsų vaikais. Taip pat turėti kontaktų sąrašą, kuris būtų jūsų matomoje vietoje šeimoje ir kiekvienas žmogus galėtų susisiekti su jūsų artimaisiais giminaičiais ar kontaktiniais asmenimis, nutikus tam tikrai situacijai, susirgus, sakykime. Taip pat su vaikais pabendrauti ir nusakyti apie šitą situaciją, kad jie žinotų, ką turėtų daryti, kaip turėtų elgtis nutikus tam tikrai situacijai, į ką kreiptis, su kuo kontaktuoti. Taip pat turėtų apie jūsų visus tuos planus, visus kontaktus žinoti ir jūsų artimiausi žmonės, šeimos nariai bei artimiausi giminaičiai. Dovaro Nevardauskio teigimu panaši praktika, kada vaikai turi kontaktus ir žino žmonės, į kuriuos galėtų kreiptis pagalbos, naudinga daugelyje sričių. Tačiau šiuo metu tai pasiruošti yra tiesiog būtina, juolab kad vaikai, kaip ir suaugę, nori žinoti situaciją. Tėvai turi su vaikais pasikalbėti aplamai, kas yra tas koronavirusas, pasidalinti informaciją apie kaip reikia saugotis, kas yra tas pats karantinas, kad negalima išeiti į kiemą, kad negalima liesti paviršių, kaip reikia rūpintis asmens higieną. Paprastai žmogiškai, kad vaikai suprastų, kad ne teoriškai, bet vaikų kalba jiem paaiškinti, kad jie laikytųsi nustatytos tvarkos, nustatytų taisyklių, kada galima išeiti į kiemą, kodėl negalima išeiti į kiemą. Taip pat tėvai turėtų, leisdami laiką su vaikais, susiplanuoti dienotvarkes. Vaikam labai yra svarbi dienotvarkė, kadangi jie dabar nelanko ugdymo įstaigas, tai jie turi laikytis tos pačios dienotvarkės, atsikelti, papusryčiauti, tą bendrą veiklą su tėvais. Tėvai turėtų labai rūpintis ir vaikų užimtumu. Nors ir nelanko šiuo metu ugdymo įstaigos vaikai, bet jie, tėvai, turi su jais ugdytis, dalyvauti ugdymo procese, daryti užduotis, skaityti knygas, žiūrėti filmus, galų gale stalo žaidimus žaisti. Žaneta Ginaitė primena, kad tokiai situacijai susikloščius, kada visas ugdymo procesas persikelia į namus, tėvams nelieka kitos išeities, kaip imtis iniciatyvos ir padėti vaikams mokytis. Reikia iš tikrųjų nusimatyti tą pačią dienotvarkę, kada bus tas pamokų ruošimas, kada reikės atsiskaityti už tas pamokas. Šis, sakykime, karantino laikotarpis tai yra labai, labai sunkus momentas ir tėvam, nes ir jie turi įsitraukti tą ugdymo procesą. Aš suprantu, kad visada jie padeda vaikam, bet dabar jie yra pagrindiniai žaidėjai šito karantino laikotarpiu ir jų pareiga yra suvaldyti vaikus, įtraukti juos, užimti vaikus, paruošti, kad tikrai vaikai netitrūktų nuo ugdymo proceso. Dabar tėvai yra pagrindiniai tie viso karantino sraigteliai, kurie turi pasirūpinti ir sveikata, ir ugdymo, ir laisvalaikiu, ir užimtumu, ir dienotvarkė. Tai iš tikrųjų, iš vienos pusės galima pasidžiaugti, kad šis laikotarpis, karantino laikotarpis, tėvam sudaro galimybę praleisti daugiau laiko su savo vaikais. Vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos specialistai pripažįsta, kad šiuo metu vaiko priežiūra yra viena svarbiausių aktualijų šeimoms, ypač kada šiuo metu rekomenduojama mažųjų priežiūros neperleisti seneliams. Esant karantinui ir neturint galimybės dirbti nuotoliniu būdu, iki 14 dienų tėvai ar globėjai gali kreiptis nedarbingumo pažymėjimo. Taip pat darbdavio prašyti kasmetinių ar nemokamų atostogų. Ir taipogi galima paieškoti, gal vaikų galėtų pasirūpinti kiti asmenys, pavyzdžiui, vyresni broliai ar seserys.